Taip aš norėčiau irgi porą žodžių. Buvau jau pereitams. Svarstume šito objekto ir dabar man vėl nugraudu yra, kad reikia svarstyti veiksmus asmenų, valdžios atstovų, verslo prasimušusių atstovų, kurie save tituluoja elitu, kreiptis juos, svarstyti jų elgesio, taip sakant, padarinius būsimus, ir jau esamus, ir visą laiką kažkaip atsimušt, kaip bangai į krantą ir įdėt atgal. Ir atėjo, man rodos, laikas kažkaip, kad šitie žmonės, kurie reguliuoja šitos klausimus visus, vieną kartą pamatytų ir išgirstų, kas yra kalbama. O tam, kad išgirstų, reikia, taip sakant, nusikaltėliams, reikia kalbėti nusikaltelio ir teisingumo kalbą. Joms yra tik šitos dvi kalbos realiai suvokiamas. Todėl reikia ir įvardinti, kokią žalą daro visi šitie dalykai ir verčia visų žmonės lakstyti ir lieka šauksmas tyruose. Tai man atrodo, pirmiausia, reikia kalbėti apie želdinių naikinimo žalą žmogui. Antroji vietoj yra želdinių naikinimo žala faunai, gyvuliukams, paukščiukams, visiems. Pagaliau yra žala miestų, tai yra jau estetinė kategorija ir ją jau galima ginčyti. Etika ir estetika galima savaip suprasti. Tai dar. Bet dabar, aiškiai, visus šitos kitus dalykus galima būtų turbūt labai konkrečiai ir paskaičiuoti. Dabar sakysim žmonėms, vaikams, kiek padaugės susirgimų visokiom ligom šitoje aplinkoje išnaikinus augalus. Čia galima labai gražiai apskaičiuoti ir perspektyvą, ir jau esamus kai kurios padarinius miestų. Ir man rodos, reikėtų nevengti šito vertinti kaip atvirą nusikaltimą prieš žmogų. Kad ne tai, kad ten gyventojam ar negyventojam, čia yra visiems miesto gyventojams, ne tik tai, kad, taip sakant, tos gatvės ar kitos, visi eina čia pasivaikščiot, visi čia būna ir vis tik tai čia yra labai svarbus istorinis kompleksas. Dabar kažkaip norima suvesti, kad čia viskas yra tam tikra auka tam restauravimui šito mažo gabaliuko, mažos juostelės, kuri turėjo, reiškia, savo taisyklingas formas. Šita kita dalis buvo netaisyklingų formų, bet tai nereiškia, kad jinai nėra niekam verta. Vis tik šitas objektas yra vertingas kaip visuma. Ir visuma visam Vilniaus miestui, todėl kad tarp dviejų gatvių, reiškia, įsiterpęs toks žalias masyvas, žinoma, irgi kažkaip keistai užgrobstytas visokiais segmentėliais. Čia turėtų būti peržiūrėtas tokio didelio želdyno klausimas iš esmės ir turėtų būti nuspręsta, kas čia turi būti. Vis tik čia yra labai geros sąlygos visiems antakalnių gyvenančių žmonių vaikams. Čia galima daryti ekspozicijas įvairias, nes jis yra tarp tvorų. Čia galima daryti skulptūros smulkios, keramikos ekspozicijas ir tas nemaišytų kartu ir vaikų žaidimams, ir kultūros plėtimui. Čia galima šitą visą kompleksą spręsti kaip visumą. Dabar, reiškia, kažkokių tai vertelgų yra, kaip sakant, pakivšamas kaip atpirkimo ožys, būk tai šitas barokinis gabalas, kad jis bus jau čia restauruotas. Pakol kas iš to projekto dar nieko labai nesimato. Dar tas projektas
nu kaip sakyt, paprastai tariant, yra labai žalias. Dar jį reikia gerokai pavirti ir pakepti, kad iš jo kas nors išeitų. Tai va dabar toks gabaliukas istorinis jis gali būti, bet visa visuma šito ploto turi būti kaip žalias masyvas, gaivinantis aplinkinių kvartalų orą pirmą, reiškia tuo pačiu sąlygojantis gyventojų sveikatą ir užsiėmimas vaikams, seneliams ir visiems kitiems tarp žalumos. Man atrodo, reiškia, už tai reikėtų kažkaip labai griežtai paimti šitą klausimą, kad čia yra nusikaltimas, nusikalstama veikla, nusikaltimus nagrinėja teisiniai organai, prokuratūra yra tam gera labai vieta ir reikėtų pasiųsti tas popierius ne šiaip savo kokiam vykdomo pirmininkui ar skyriaus vedėjui, bet reiškia pasiųsti iš karto keliems, reiškia, kad gautų prokuratūrą už nusikalstamą veiklą, kad gautų policiją. Čia visi turėjo žiūrėti, visi turi žiūrėti, kad nedingtų medžiai iš po nakties ir panašiai. Aš jau pastebėjau anksčiau, prie karių kapų augo gražiausias klevas. Vieną gražią dieną per šventas kažkokias jisai dingo. Ir šitaip dingsta ir kiti medžiai. Dabar čia visokie plepalai, čia serga, čia dar kažkas, gal vienas kitas ir serga. Bet pažiūrėtumėm į mūsų gretimas tautas, pas latvius, pas estus. Kaip pas latvius kiekvienas įpūvęs medis, kiekviena drevė yra užplombuojama, žiūrima, kad nedrėktų, kad nepūtų, kad negeistų ir viskas yra saugoma. Už tai jie turi milžiniškus ginkmedžius, parkus ir kitus dalykus. O pas mus yra paaugo, aha, jau čia galima parduoti, tai jau čia delnus patrina, pinigėliais kvepia ir pardavimui. Tai va šitą merkantilizmą, taip sakant, ir prekybą ne savo prekėmis, o visos visuomenės turtu, tai reikėtų ir vertinti kaip nusikaltimą. Tai va ir kirtimas nusikaltimas ir prekiavimas žmonių turtų nusikaltimas. Čia jau labai daug yra nusikaltimų. Aš labai norėčiau padėkoti šitą repliką, nes man atrodo, jis labai gražiai apibendrino tai, kas man atrodo turėtų būti mūsų kaip visuomenės būti išskiriamos kaip vertybės. Pirmiausia, tai yra ekosistema ir kalbėti per sveikatinimą, per žalą kažkokią, per estetinę žalą miestui, kiek padaugės susirgimų. Taip pat antra vertybė yra šitas planas kaip visuma. Kompleksas. Ir trečia, jo, kaip kompleksas. Ir trečia vertybė, kurią išskiria ponia savo stebuklingu replikui, tai yra pritaikymas visuomenės reikmėms. Vaikams, mamoms, žmonėms. Tai labai gražiai apibendrino. Mano dėvė nemasina. Kas mane? Jo, to man masina. Ką? Ką? Lipučių jaunikai. Oi, kokie burbuliukai. Mažučiai, matote? Prie žėvės, kaip prilipę. Tuoj, mamytė, tėvelis atskris.